Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos. Čia jau už 3 minučių dvikovos startas tarp Šiaulių ir Kauno Žalgirio. Su Polonaro ir Taylor'u, Birutis, Ignas Brasdeikis ir Tomas Dimša. Toks Žalgirio penketas ir čia Dimša rungtynės pradeda tritaškiu. Visiškai Nusevičiaus per gili pagalba per Polo. Ir čia Varnas netrukdomas pelno. Birutis gerai surado Polonaro, šis dar kart iš geros padėties. Atrodo. Ir greitas pavėjimas iš viršaus. Penkas įkūnės. Išsaugojo kamulį, Lukošiūnas iš kampo, 3 taškai, dar vienas Lukošiūnas, bet jau Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną pirmas mačas jam ir pirmas mačas sezone būtent prieš Kauno Žalgirį. Ulanovas į dešinę prasiveržimas. Dabar Ulanovas prieš mangą, visgi nugaro nežaidžia. Lukošiūnas dar sykį iš toli ir dar kartą taikliai. Vidėjo pozicija. Oi, Jonas Zaure, žymais metimais. 15 tritaškai atliko žalgiriečiai. Vėl surastas po krepšių mangas. Valintės jau ant parketo. Taip pat sugrįžęs į savo gimtą miestą. Kaip ir Laurinas Birutis, taip ir matė kamulį Džeksonas. Valmėtis iš toli. Oi. Labai netikslus metimas, bet antrą progą susikūrė Žalgiris ir Dimša. Lengvas knockdownas atsigavo mano kolega Benediktas Petkus. Oi, Varnas pabėga. Tayloras, dar vienas jo reidas, 2+1. Tayloras turbūt dabar jau. Lukošiūnas atgal Ulanovui. Nedavė kamulio Polonarai. Ir Ulanovo firminis. Varnas. Heisos tepautos, bet Bradisos geras perdavimas Danusevičių. 2 taškai ir Heiso pražanga. Brasdeikis iš toli per Danusevičiaus, iškeltą ranką, pataiko tolimą metimą įgį. Mangas iš toli po užtvaros. Ore! Dabar jau sėkmingai Lekavičius. Jie puikiai Heizo užtvara. Ir vėl šortrolas. Jau tas pas vėl. Labai prastai prieš tą vadinamą iš šortrolą. O, lala, Ignas. Tayloras. Čia klaida. Geras perdavus, greitas puliuimas ir Varnas skrenda aukštai. Kai pradėjo gintis aikštė šiauliečiai, kai jau mačio rezultatas faktiškai buvo aiškus. Kolnietis! Nebebandys atakos surengti šiauliai. 75-93, toks galutinis dvikovos rezultatas Šiaulių arenoje.